Turėdami Swedbank mokėjimo kortelę, galėsite greitai ir be eilės atsiimti grinuosius pinigus Swedbank grinųjų pinigų išdavimo bankomatuose. Swedbank bankomatus dažniausiai rasite didžiuosiuose prekybos centruose, Swedbank klientų aptarnavimo padaliniuose ar kitose dažniausiai lankomose vietose visoje Lietuvoje. Naudotis grinųjų pinigų išdavimo bankomatu yra labai paprasta, nes bankomato ekrane visada matysite informaciją apie tai, kokį mygtuką spausti, norint atlikti vieną ar kitą veiksmą. Ant paties bankomato rasite daugiau informacijos, pavyzdžiui, kaip teisingai įdėti mokėjimo kortelę. Atkreipkite dėmesį, kokio banko bankomatu naudojatės. Jeigu turite Swedbank mokėjimo kortelę, rekomenduojame rinktis tik Swedbank bankomatus, nes nereikės mokėti papildomų mokesčių už atliktas operacijas. Toliau parodysime, kaip naudotis Swedbank grinuosius pinigus išduodančiu bankomatu. Įdėkite mokėjimo kortelę į bankomatą taip, kad kortelės pusė, kurioje yra nurodytas kortelės numeris, būtų nukreiptas į viršų. Kai dėsite kortelę į bankomatą, ekrane jūsų paprašys įvesti PIN kodą. Įveskite savo mokėjimo kortelės PIN kodą. Saugumo sumetimais vesdami PIN kodą, kita ranka pridenkite klaviatūrą, kad kiti asmenys jo nenužiūrėtų. Suvedus PIN kodą, ekrane matysite visus veiksmus, kuriuos galite atlikti grinųjų pinigų išdavimo bankomate. Toliau parodysime, kaip bankomate galite atsiimti grinuosius pinigus. Jeigu pageidaujate atsiimti grinųjų pinigų, spauskite mygtuką šalia sumos, kurią norėsite atsiimti. Jeigu reikalingas operacijos čekis, kuriame bus nurodyta pinigų suma, kurią išsigryninote, paspauskite mygtuką esantį šalia užrašo taip. Jeigu operacijos čekis nereikalingas, paspauskite mygtuką esantį šalia užrašo ne. Pasiimkite kortelę ir po kelių sekundžių bankomatas jums išduos grinuosius pinigus. Dažnai pinigų suma, kurią norite atsiimti, nėra nurodyta bankomato ekrane. Jeigu pageidaujate išsigryninti pinigų sumą, kuri bankomato ekrane nenurodyta, paspauskite mygtuką esantį ties užrašu kita suma. Įveskite pinigų sumą, kurią pageidaujate atsiimti, ir paspauskite mygtuką esantį šalia užrašo atlikto. Po kelių sekundžių bankomatas jums grąžins kortelę ir išduos grinuosius pinigus. Atkreipkite dėmesį, kad bankomatas išduoda pinigų sumą, kuri dalinasi iš 20. Įvedus kitą sumą, pavyzdžiui 30 litų, matysite užrašą ekrane, kuris jūs informuos apie tai, kad suma yra nurodyta neteisingai. Toliau parodysime, kaip bankomate galite pasitikrinti savo sąskaitos likutį ir sužinoti, kiek jūsų sąskaitoje yra pinigų.
Į bankomatą įdėkite mokėjimo kortelę ir įveskite PIN kodą. Paspauskite mygtuką esantį šalia užrašo sąskaitos likutis. Jeigu pageidaujate atsispausdinti čekį, kuriame yra nurodyta informacija apie jūsų sąskaitoje esančias lėšas, paspauskite mygtuką esantį šalia užrašo čekyje. Jeigu pageidaujate savo sąskaitos likutį matyti ekrane, paspauskite mygtuką esantį šalia užrašo ekrane. Ekrane ties užrašu galutinis likutis matysite lėšas esančias jūsų sąskaitoje. Užrašas rezervuota suma reiškia, kad jūsų atliktas mokėjimo operacijas bankas vis dar apdoroja. Dažniausiai tai paskutinės jūsų atliktos operacijos mokėjimo kortele. Toliau jūsų pažindinsime, kaip bankomate galite pasikeisti kalbą, kuria bus rodoma visa informacija bankomato ekrane, jums atliekant operacijas. Tai reikia įdėti mokėjimo kortelę į bankomatą ir paspausti mygtuką esantį šalia pageidaujamos kalbos. Naudojantis mokėjimo kortele, dažnai yra patogu susikurti savo PIN kodą, tam, kad jį būtų galima lengviau atsiminti. Toliau parodysime, kaip bankomate galima pasikeisti PIN kodą. Dėkite mokėjimo kortelę į bankomatą ir įveskite PIN kodą. Paspauskite mygtuką esantį šalia užrašo kita operacija. Paspauskite mygtuką esantį šalia užrašo PIN keitimas. Ekrane jūsų paprašys įvesti dabartinį PIN kodą ir naują PIN kodą, į kurį pageidaujate pasikeisti. Sveikiname, jūs sėkmingai pasikeitėte PIN kodą, kurį galėsite nesunkiai atsiminti. Jeigu bankomate atlikote visas pageidaujamas operacijas, paspauskite mygtuką esantį šalia užrašo Gražinti kortelę. Po kelių sekundžių bankomatas jums gražins mokėjimo kortelę. Linkime sėkmės. Naudokite Swedbank mokėjimo kortelę be rūpesčių.